Sausas išties išskirtinis mėnuo. Steliumas ožiaragėje, po to steliumas vandenio zodiako ženkle. Begalės pasikartojančių aspektų su daugybė planetų nurodo į kažkokius globalius įvykius, kurie kažkokiame aspekte palies mus visus. Pirmą mėnesio pusę iš tikrųjų turėsime nemažai dėkingų aspektų, kurie puikiai atsispindės mūsų finansinėse reikaluose ir karjeros klausimuose. O štai paskutinė dekada atrodo kaip masinis chaosas, kažkokia didelė revoliucija. Na, bet apie viską iš pradžių parašiau jums tikrai daug įdomios informacijos, kurią noriu su jumis pasidalinti. O mėnesį mes pradėsime atpalaiduojančią pilnatimi, kuri įvyks sausio 3 dieną. Mėnulio jungtis su Jupiteriu Vėžyje leis mums pasimėgauti artimųjų šiluma, gražiais jausmais ir lėtai, niekur neskubant grįžti prie darbų. O jau nuo sausio 5 dienos mes tikrai pilnu pajėgumu kibsime į darbus, kelsimės ambicingus planus ir bendradarbiausime. Iki pat sausio 20 dienos mūsų esminis dėmesys bus skirtas būtent darbo, karjeros klausimams, kažkokių didelių planų, tikslų realizacijai, taip pat bendradarbiavimui. Ir bendravimui su autoritetingais, tikrai realios galios turinčiais žmonėmis. Marso ir Veneros jungtis ožiaragėje, kuri įvyks sausio 8 dieną, žymi tokį naują 2 metų ciklą. Todėl tos pažintis, kurias mes užmegsime šį mėnesį, arba tie ryšiai, kuriuos mes puoselėsime, jie tikrai bus labai perspektyvūs ir labai svarbus mums, ypač ateinančius 2 metus. Ir tikrai verta išlikti aktyviems ir rodyti iniciatyvą, jeigu norite užmegzti kažkokius santykius. Kadangi ši jungtis Marso ir Veneros ji įvyks ožiaragio zodiako ženkle, tai daugiau nurodo į dalykinius santykius. Bet jeigu šiuo metu jūsų tikslas yra užmegzti kažkokius romantinius santykius, laikas tam taip pat yra puikus. Tik reikia suprasti, kad viskas vystysis gana lėtai ir čia forsuoti negalima, bet tai bus tikrai perspektyvus, stabilus ir patikimas ryšys. Ir stipriausiai šis tranzitas atsispindės ožiaragių, avinų, jaučių ir svarstyklių gyvenime. Jūs tikrai turėsite galimybę užmegzti svarbius ir jums reikšmingus santykius. Pats produktyviausias ir finansiškai sėkmingiausias laikas bus sausio 12-23 diena. Uranas paeiliui sudarys nuostabų trino aspektą su Venera, Saule, Merkurijumi ir Marsu. Ir visa tai įvyks Žemės stichijoje. Todėl mūsų pastangos nukreiptos į klestėjimą, į profesinės ambicijas tikrai bus apdovanoti sėkme. Maža to, gali būti, kad kažkokie pasiūlymai, kurie neša apčiuopiamą naudą, patys ras kelią pas mus. Mums tik beliks protingai jais pasinaudoti. Tuo pačiu metu susidarys ir sekstilio aspektas tarp Saturno ir Neptūno ir tų pačių Veneros, Saulės, Marso ir Merkurijaus. Todėl mes ne tik gausime apčiuopiamą kažkokią naudą, bet ir pajausime, kur tikslingiausia investuoti tai, kur tikslingiausia kreipti savo energiją. Ir sausį mums gana lengvai pavyks padaryti kažkokias pertvarkas, įvykdyti kažkokias permainas mūsų finansiniuose reikaluose ir tai labai gerai, labai dėkingai atsispindės jau netolimoje ateityje. Jaunatis, kuri įvyks sausio 18 dieną ožiaragėje, tik dar labiau pabrėž karjeros, bendradarbiavimo, finansų temas ir perspektyvas juose. O nuo sausio 17 dienos jau po truputį mūsų fokusas keisis ir vis aktualesnis taps mūsų socialinis gyvenimas, mūsų socialiniai ryšiai. O nuo sausio 23 dienos jau didžioji dalis planetų jos bus perėjusios į vandenio zodiako ženklą ir mes jau pilnai būsime pasinėrę į klausimus susijusius su kolektyvinė veikla, su draugystė,
būsime susitelkę į savo socialinių ryšių gryninimą, daug daugiau galvosime apie ateitį, daug daugiau planuosime, ieškosime kažkokių plėtros galimybių. Šiuo metu tiesa gali labai kardinaliai keistis mūsų vizija, mūsų turėti planai. Ir jeigu pirmas 2 dekadas viskas ėjosi tikrai gana sklandžiai ir lengvai, tai paskutinė mėnesio dekada ji gana įtempta ir gana dramatiška. Todėl, kad į pirmą planą išeina Plutonas. Plutonas nuo sausio 19 iki 30 dienos periodiškai jungsis su Venera, Saule, Marsu ir Merkurijumi. O ten, kur Plutonas, ten visuomet gylis, ten visuomet intensyvu, ten nuplėšiamos arba nusiplėšiamos visos kaukės. Ir daugelis iš mūsų iš tikrųjų pajausime, kad mes nebegalime būti kažkokiose situacijose taip, kaip mes buvome iki šiol. Ir mes norėsime arba mes turėsime ištrūkti iš kažkokių apribojimų, atsinaujinti. Ir mes tai padarysime. Ypač norėčiau išskirti Marso ir Plutono jungtį, kuri aktyviausiai veiks sausio 25-30 dienomis. Tai tikrai įtemptas aspektas ir nepalankus laikas kelionėms, ypač skrydžiams. Tokiomis dienomis dėja labai išauga traumų, padaugėja smurto apraiškų, nusikaltimų visokių, išryškėja konkurencinė kova, daugiau galios žaidimų. Tai toks kritiškas laikas ir labai gali būti, kad mums teks dalyvauti kažkokiuose intensyviuose pokalbiuose, ginti savo nuomonę, ginti savo įsitikinimus. Ir tokiu metu tai reikia daryti aiškiai, ryžtingai, užtikrintai, bet vengti agresijos apraiškų. Ir patiems neprovokuoti kitų. Ir stengtis laikytis toliau nuo visų provokacijų. Nes Plutono ir Marso jungtis, ji dažnai pasireiškia ne tik psichologiniu, bet ir fiziniu smurtu. Todėl reikia laiku nueiti nuo kažkokių tokių dramatiškų, įtemptų, intensyvių situacijų, nueiti nuo tų žemų vibracijų ir patiems į jas nelįsti. Ir stipriausia šio aspekto įtaka jaus vandeniai, avinai, skorpionai, liūtai ir jaučiai. Tai iš tikrųjų yra labai galingas aspektas ir mes jį galime išnaudoti sąmoningai. Mes jį galime išnaudoti tam, kad transformuotumėm visam laikui kažkokius savo ribojančius įsitikinimus. Tarkim, jūs bijote kalbėti viešai. Tai jeigu jūs šiuo metu, kol veikia stipriai šitas aspektas, rodysite iniciatyvą, Marso ir Plutono jungtis jums ne tik padės žengti tą pirmą žingsnį ir išeiti pakalbėti viešai, bet jūs visam laikui transformuosite tą įsitikinimą, nes kad išeiti kalbėti yra košmaras, viešai išeiti kalbėti, nes jūs pajausite savo galią, tai jūs įgalins ir tai išsklaidys visas baimės ir tos ribojančius įsitikinimus, kurie trukdė jums laisvai daryti tai, ką jūs norite. Ir taip galima pradirbti iš tikrųjų bet kokį ribojantį įsitikinimą. Nes Plutonas, jisai apie gilią transformaciją. Marsas tai yra mūsų iniciatyva, mūsų aktyvūs veiksmai. Ir šita jų jungtis, ji vyksta Vandenio zodiako ženkle. O Vandenio zodiako ženklas visų pirma simbolizuoja intelektą ir laisvę. Todėl aktyviai veikdami, rodydami iniciatyvą, mes galime visam laikui transformuoti savo mąstymą ir išsilaisvinti. Jeigu žvelgti taip globaliai, ar ne, tai paskutinė mėnesio dekada tikrai atrodo labai dramatiškai, agresyviai, konfliktiškai, kovingai ir, tai gali, aišku, suintensyvinti visas situacijas susijusias su kariniais veiksmais. Ir gali būti, kad mus pasieks kažkokia informacija, svarbi informacija, net gal sukrečianti, kažkokia tiesa atsiskleis gali, kuri visiškai pakeis, transformuos mūsų suvokimą ir visiškai pakeis mūsų apie kažką turėtą viziją. Ir aplinkoje tikrai bus daug chaoso ir visos tos revoliucinės nuotaikos, kurios labai ilgai kaupėsi,
jos jau peraugs į aktyvius, realius veiksmus. Todėl tokia rekomendacija, jeigu jūs tik turite galimybę visus svarbiausius darbus realizuokite, atlikite pirmoje mėnesio pusėje iki 17, tarkim, dienos, ar ne, ir kol neįsivažiavo visas šitas chaosas. Tas pats liečia visus pirkinius, ypač internetu, nes tikrai bus problemų kažkokių rimtesnių su ryšiu, su elektra. Vandenio zodiako ženklas beje taip pat atsako ir už televiziją, mediją, todėl kažkokių rimtesnių situacijų gali būti susijusių ir su tuo. Na ir paskutinis tranzitas, apie kurį šiandien noriu pakalbėti, tai iš tikrųjų vienas svarbiausių ir 2026 metų tranzito apskritai. Tai yra Neptūno perėjimas į Avino zodiako ženklą, kuris įvyks sausio 26 dieną. Neptūno energija, ji labai subtili, tokia neapčiuopiama ir ją sunku sukontroliuoti. Todėl, kol mes priprasime prie šitos Neptūno Avine energijos, mes galime jaustis tokioje savotiškoje vidinėje nesvarumo būsenoje. Jausimės, kad kažkas keičiasi mumise, kad vibracijos kažkaip keičiasi ir tai gali pasireikšti laikinu kažkaip pasimetimu, bus sunkiau koncentruoti dėmesį, gali būti sunkiau koncentruoti dėmesį. Miego sutrikimai gali pasireikšti, kažkokių keistų baimių ar nerimas atsirasti. Ir stipriausiai šitas tranzitas, žinoma, palies Avinus bei kitus kardinalaus kryžiaus atstovus. Tai yra Vėžiai, Ožiaragiai ir Svarstyklės. Ir Neptūnas, šitas jo tranzitas ar ne į Aviną, jisai kuriam laikui gali mums uždėti rožinius tokius akinius. Ir iš tikrųjų, kurį laiką tai gali būti labai maloni būsena, mes tikėsime tą istoriją, kurią savo pasakojame, matysime tai, ką norime matyti. Bet jau vasario viduryje, kitą mėnesį ar ne, Saturnas taip pat prisijungs prie Neptūno Avine. Ir visos šitos iliuzijos, visi šitie rožiniai akiniai, jie bus be gailesčio nuimti ir mes turėsime pamatyti situaciją tokią, kokia jinai yra iš tikrųjų. Todėl jeigu galite tokius fundamentalius, labai svarbius sprendimus, pokyčius savo gyvenime, geriausia vis tik būtų juos nukelti į vasario galą, kai mes jau tikrai daug realiau gebėsime vertinti situaciją, gebėsime ir save, ir kitus vertinti realiau. Na, šiek tiek nukrauti tą neptūnišką energiją, jeigu jūs jaučiate tas keistas, ne pačias maloniausias šitos energijos apraiškas, gali padėti meniniai užsiėmimai kažkokie, dvasinis tobulėjimas, psichoterapija, kūrybinė veikla, netgi spa kažkokios procedūros, vanduo ar ne, karšta vonia, baseinas, gamta, ilgesni pasivaikščiojimai gamtoje, ramios muzikos kažkokios klausimas. Apskritai paskutinė mėnesio dekada reikėtų kuo labiau tokiais žemiškais būti. Aiškiai kažkokia rutina turėtų būti, disciplinos turėtų netrūkti, fizinio aktyvumo taip pat netrūkti. Ir dar kas labai svarbu, tai neperkrauti nervų sistemos, nes jei ir taip nemažai teks, tie impulsai visi jie tikrai mus veiks. Ir atsiribokite nuo perteklinio bendravimo, nuo kažkokios negatyvios jums nuotaiką gadinančios ir jūsų vibracijas žeminančios informacijos ir taip tikrai tai mums padės tiesiog labiau išlikti balanse. Na, o kylantis mėnulio mazgas vis dar keliauja Žuvų zodiako ženklu. Todėl stipriausia mūsų kolektyvinės sąmonės evoliucija vyks per vienybės jausmą, per atjautą, per pagalbą vieni kitiems. Todėl pasistengkime labiau susikoncentruoti į tai, kas mus vienija, negu į tai, kas mus skiria. To ir palinkėsiu visiems. Šiandien tiek, iki greitų kartų.